Sveiki visi, esu Aurimas. Šių metų birželio pirmąją dieną leidžiuosi dviračių kelionę aplink Skandinaviją. Tai 9000 km kelionė per 9 pasaulio šalis. Lietuva, Latvija, Estija, Suomija, Norvegija, Švedija, Danija, Vokietija, Lenkija ir vėl atgal į Lietuvą. Kad jums, žiūrovams, būtų dar įdomiau stebėti mano kelionę Facebook, YouTube ir Instagram paskyrose, sugalvojau akciją Užbombink kilometrais. Nuo birželio pirmosios iki rugsėjo pirmosios dienos kiekvienas jūsų pervestas doleris į mano Patreon paskyrą virs papildomų kilometrų prie mano maršruto. Per vasaros laikotarpį surinkta visa pinigų suma virs papildomais kilometrais, kurie prisidės prie mano 9000 km maršruto. Negana to, iš surinktų kilometrų sudarysiu keletą maršrutų variantų, o kuriuo važiuoti nuspręsite jūs balsavimo metu. Pinigų suma bus panaudota maistui bei įrangai kelionės metu. Turėsite galimybę prisidėti ne tik prie kelionės distancijos, bet ir prie jos krypties. Taigi, nesnausk ir pasidalink šią žinutę su savo kaimynais, draugais, kolegomis bei artimaisiais. Ir kartu užbombink kilometrais mano kelionę.